Sveiki. Sveiki. Opoziciniai konservatoriai krikdemai reikalauja jūsų ir Baltarusijos užsienio reikalų ministro pokalbio išklotinės, nes per tą pokalbį jūs esą kažkaip galėjote išduoti Lietuvos interesus. Tai kaip parduosite tą pokalbį išklotinę? Nevedam tokių išklotinių ir kai kurie iš tų pareiškėjų turbūt turėtų žinoti, kad mes tokių išklotinių neturim. Tai nežinau, kodėl šitai prašo. Mhm. Na, o sakykit, kai jums konservatoriai tokius priekaištus sako, kad jūs esate prorusiškas, nes Baltarusija tai yra Rusijos satelitas, per kurį Rusija vykdo savo politiką, ir štai jūs norite su ja atnaujinti dialogą, bet jeigu Baltarusija na, yra tokia nesavarankiška, tai tas bendravimas su Baltarusija kaip su kažkokiu atskiru subjektu, kuris nuo Rusijos neva bent iš dalies nepriklausomas, kažkiek savarankiškas. Na, ar tai nėra saviapgaulė, kai mes taip galvojam, kad jį gana savarankiška? Mes galbūt saviapgaudinėjame, o Kremlius trinasi rankas, naudodamasis tokiu mūsų naivumu. Na, jeigu aš esu prorusiškas ir reikia man mane patraukti, tai aš darau tokią prielaidą, drąsiai galėčiau padaryti, kad kaiminė valstybė gal net ir pasveikintų šitą žingsnį. Tai čia labai nuosekliai testu tą pačią politiką, apie kurią aš čia bandžiau pasakyti prieš tai. Tie, kurie nenori dialogo su Baltarusija, tai tokių iš vis nėra, tarp kitko, pastaruoju metu. Nereiškia, kad čia mes kažką pakeisim ten viduje, tačiau mes tikrai suinteresuoti, kad Baltarusija kiek tai manoma išsaugotų savo suverenitetą, šiuo metu ten iššūkiai yra dideli. Tai mes turime matyti visą paveikslą, turime matyti ir tuos skaudulius, kurie yra ir niekur nedingo, ir mūsų požiūris į juos, tie, kas domisi, puikiai žino, nieko nepasikeitė, bet dialogas turi vykti. Na, jūs sakot, kad tie politikai, tos partijos, kurios sako, kad atsiribojimas nuo Baltarusijos, kad jūs manote, jog atsiribojimas nuo Baltarusijos pastumtų kaip tik ją į Rusijos glėbį, kad tai ir yra prorusiška politika, kad tai ir būtų prorusiška politika, bet žiūrėkit, juk tą patį galima pasakyti ir apie santykius su Rusija. Tai pagal tą pačią logiką atsiribojimas nuo Rusijos, sankcijos, visa kitas stumia Rusiją į tokią poziciją, kai mūsų jį gali vaizduoti kaip priešus ir prie mūsų sienų tiesiog dar labiau žvanginti ginklais. Reiktų skirti vis dėlto apie 30 kartų, jeigu skiriasi ekonominis potencialas Rusijos ir Baltarusijos, tai tie santykiai atitinkami irgi yra ir ten jų yra visai kitokie tarpusavio santykiai, taip kad to nematyti irgi negalima ir to mūsų požiūris į Rusiją kaip į svarbiausią galbūt žaidėją išlieka toks, koks ir buvo anksčiau kategoriškas. Tačiau Baltarusija, nepaisant vėlgi to spaudimo ir de facto to integralumo su Rusija vis dėlto mėgina išsaugoti savo suverenitetą, dar kartą pakartosiu, ir tai yra atitinka Lietuvos interesus. Dėl turim daryti viską, kas įmanoma, kad bent jau tai vyktų. Jeigu tas vyksta prasiglemžimas šalies, tai bent jau, kad vyktų jis iki įmanoma lėčiau arba kad iš visų stotų. O kaip jūs manot, kodėl opozicija taip aiškiai sako, kad Baltarusija yra viso labo Rusijos įrankis? Reikia atsispirti nuo to. Kodėl jie taip sako, tai tegul patys paaiškina. Tik aš sakau dar kartą, mes turim žiūrėti esmę ir žiūrėti Lietuvos žmonių interesų. Jeigu dabar viską tai susiję su Astravo elektrinė, tai aš tikrai nesiruošiu kas savaitę kartot, kad mūsų požiūris yra tas pats, nes jie vis klausė. Aš gal paklausčiau pats, ką jie padarė, nors truputėlį ką nors padarė, būdami valdžioje savo laiku, kad tos elektrinės nebūtų, kai jie pradėjo statyti. Ar jie padarė, dirbdami Europarlamente, ką nors tokio apčiopimo ir atsakymas būtų neigiamas. Tai žinot, kartais, kai čia ragina arba išteitarinėja kažkokiam išdavystėm, arba jeigu patys rašo, kad neieškokim kaltų, tačiau randa kaltą šiuo atveju, čia aš suprantu tas kalčiausias, kad elektrinė stovi. Tai žinot, gal tegul jie atgailaudami tada neina rinkimus kitais metais ir tiesiog aš solidarizuodamas irgi pasitrauksiu ir tokiu būdu išspręsim šitą problemą. Na jau ir prezidentas turbūt prie tų kaltesnių atsiranda. Aš nežinau, matot, logikos aš čia netrandu, sakau dar kartą. Nežinau, kodėl čia tas dabar staiga tapo reikšmingu šitas klausimas, jau labiau, kad... Rinkimai artėja? Gal dėl to, bet vis tiek reikia truputėlį žiūrėti ir esmę, ir logiką, ir kažkokią tai turėti, nors jos kartais nebūna artėjant rinkimams, ta logiška, reiškia, logika mažėja po truputėlį būna, bet vis tiek turim išvelgti bent jau kažkokius tai pėdsakus. Ministrė, opozicija, konservatoriai, krikdemai, jūs įtarė mėginimų, galbūt svarstymų, atsisakyti vetuoti Europos Sąjungos ar Baltarusijos partnerystės susitarimą. Na, Lietuva yra vienintelė šalis Europos Sąjungai, kurie jau ilgą laiką vetuoja. Sakykit, jūsų manimu, šita politika būti vieninteliams, kurie vetuoja, ji pasiteisino, ji efektyvi? Vėlgi reikia žiūrėti, matot,
faktinė situacija. Kol čia dabar drebinamas tas oras, tai jinai jau pastatyta ta elektrinė. Nepaisant visų mūsų pastangų, gaila, bet taip yra. Mes tikrai sieksim, kad jinai nepradėtų veikti arba kai veiks, kad būtų uždaryta. Tai čia tas irgi aišku. Bet mes kartu turim žiūrėti, kad minimizuota žala faktinė, kuri dabar yra. Tai tokiu būdu mums Europos Sąjungos kolegų bendradarbiavimas yra būtinas. Europos komisijos įtraukimas bent jau kažkiek mažinant tas galimas pasiekmes yra būtinas. Sakau dar kartą, tai nereiškia, kad mes keičiam požiūrį. Tai vat štai ir reikia į tai žiūrėti, ką mes galim padaryti, kad būtų kuo mažesnė ta galima žala. Dabar tie, kurie siūlo atsiriboti ir užsimūryti ir atsistoti tą poziciją tokią, kuri nieko nekeis ir jokios įtakos neturėsim, tai netitinka Lietuvos žmonių interesų. Aš tikrai galiu tą drąsiai pasakyti. Tada labai trumpas paskutinis klausimas. Vis dėlto, ar jūs svarstote tokią tikimybę atsisakyti šito veto? Ne, tai čia matot, jeigu įtrauks į tą dokumentą nuostatas, kurias mes esam pasiūlę, tai čia aš dabar jų visų nevardinsiu, bet tai yra ir susijęs su saugos reikalavimais šitam objektui. Yra tikimybė, kad įtrauks iš tikrųjų. Taip, aš kaip nežinau, jeigu įtrauks, tai tada mes aišku nestabdysim. Bet jūs turit bet jeigu neįtrauks, žinių apie tai, kol kas neturim, mes tikrai jokių žinių ir aš negaliu pasakyti. Galiu tik pasakyti, kad jeigu dokumentas netenkins mūsų, tai mes jam nepritarsim. Supratau. Ačiū.